Hare
Jayam Vishnupad Paramahansa Parivrajacharya Status Shishmad His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Iskcon's founder Acharya Srila Prabhupada Ki Grantharaj Srimad Bhagavatam Ki Shri Shri Nitai Gaura Sundar Ki Shri Shri Nitai Gaura Chandra Ki Shri Shri Radhagolokananda Ki Shri Giri Govardhan Ki Srila Prabhupada Ki Sankirtan Yagya Ki Go Premanande. All glories to the Desamul devotees. All glories to the Desamul devotees. Siyaslava Saprabhasham Sabrednam. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. And Lakshmi, David, tomorrow, right? Tomorrow, same time. I think so. Yeah. Hare Krishna. Yeah. Okay, now, devotees, welcome to our short seminar on prayers, and particularly prayers from Srimad Bhagavatam. Taigi, Bhakti, labai sveikiname visus dalyvaujančius mūsų seminare apie maldas ir konkrečiai apie Srimad Bhagavatam maldas. Right. But just before we start, for 1 minute, Bet prieš mums pradedant vienai minutiai, we are going to have a very small but nice and important initiation ceremony. mes darysime vieną mažą, bet labai svarbią iniciacijos ceremoniją. Nice, important. Tai yra labai puikia, svarbia ir taip toliau. For His Grace Bhakta Valdas Prabhu. From Dwaraka Center in Kaunas. Iš Dvarakos centro Kaune. Okay. He's just getting his neck beads put on, and then you'll have to come up here. Jam uždės dabar kaip tik tai čia karolius tulasi ir jisai tada turės prieiti čia arčiau. And you'll have to somehow be able to offer a basin. Ir kažkaip jam reikės nusilenkti čia. Okay. Just right up here. Dandavats. Pranam mantra. Nesigirdi. Okay, please give him a microphone. Thank you. Yeah, right. Bhaktivaldas Prabhu, please tell us, what are the 4 regulative principles you're vowing today to follow? I will follow, I do not eat meat, fish and eggs. You will not? Will not. Yeah. I will not do gambling. Okay. I will not do illicit sex. Right. I will not use intoxication. Okay. And as well, I will chant at least 6 rounds of japa. Okay, very good. Thank you. Srila Prabhupada Ki. So, we are going to give you a name. It's a name of Lord Krishna. Mes duosime tavo vardą, tai yra Krishnos vardas. And it means Krishna who enjoys his pastimes all around Vrajmandala. Tai yra Krishna, kuris mėgaujasi savo žaidimais po visą Vrajmandalą. From today on, you'll be known as Nuo šiandienos tavo vardas bus Vraja Vihari Das. Hare Krishna. Okay.
You can sit down. Yeah. Vraja Vihari Prabhu, okay. Okay, good. So now we're going to go into our seminar. Taigi mes pradėsime savo seminarą. As we said, it's about prayers and particularly prayers from Srimad Bhagavatam. Kaip jau minėjome, tai seminaras apie maldas ir ypatingai maldas iš Šrimad Bhagavatam. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Yes, so first of all, just some words about prayer in general. Pirmiausia, keletą žodžių apie maldą aplamai. Srila Prabhupada discusses prayer in a focused way in certain parts of Nectar of Devotion. Srila Prabhupada aptarė labai koncentruotai maldos prasmę atsidavimo nektare kai kuriuose vietose. And particularly in chapter 9, there's the list of all the different 64 devotional, well, there's the list of all the 64 devotional activities. Ir konkrečiai 9 skyriuje yra išvardintos 64 pasiaukojimo tarnystės rūšys. And in a few of those different devotional activities are connected with prayer. Ir keletas iš šitų pasiaukojimo tarnystės rūšių yra susijusi su malda. The main one, which is really about prayer and different types of prayer, it's described in detail in chapter 9. Ir konkreti atsidavimo tarnystės forma, kuri yra pati malda ir įvairios jos formos aprašytos 9 skyriuje. And in English, that little section is called submission. Ir anglų kalba tai vadinama submission, o lietuviškai tai būtų turbūt atsidavimas. Yeah. Okay, so you can look it up and read through there. It's a nice description. Ir jūs galite paskaityti lietuviškai, jeigu turite. Labai puikus aprašymas. And Srila Prabhupada describes that there are mainly 3 types of prayers. Srila Prabhupada rašo, kad yra iš esmės 3 pagrindiniai maldos tipai. First is called Samprarthanatmika, Pirmasis vadinamas Samprarthana atmika, which Prabhupada translates as very feelingly offering prayers. Prabhupada verčia tai kaip su dideliu jausmu siūlyti savo maldas. Then, to sort of expand on it, if we were to expand on it a little further, we could do that. Mes turbūt galėtume truputį išskleisti šitą temą apie Samprarthana atmiką. Narottam Das Thakur gives little further, just few words further elaboration. Narottam Das Thakur jisai pateikė truputį daugiau, keletą žodžių apie šitą temą. Samprarthanatmika, he says, means prayers with wholehearted submission of mind, body, and everything to the Lord. Ir Narottam Das Thakuras sako, kad Samprarthana atmika reiškia savo kūną, savo protą, savo žodžius visiškai atiduoti viešpačiui. Then the second type is called Dainya Vodika. Ir antrasis maldos tipas yra vadinamas Dainya Bodhika. Very humbly submitting yourself. Tai yra labai nuolankiai pateikti save viešpačiui. There are, Rupa Goswami has given a verse as an example of each one.
Ir Rūpagas Svami pateikė po posmą kiekvienam iš tų maldos tipų. And we'll read those in a minute. Ir mes po minutės paskaitysime. But now the third type then is called lalasa mai, Tačiau trečiasis maldos tipas yra vadinamas lalasamai. desiring some perfectional stage. Tai yra tobulumo pakopos troškimas. Okay, so let's read the examples which Rupa Goswami and Srila Prabhupada have given then of these three types of prayer. Ir mes galime paskaityti pavyzdžius tų trijų tipų maldų, kurias pateikė Prabhupada ir Rūpagas Svamis. So we don't actually have the Sanskrit, but the translation is, my Lord. O mano viešpatie. U nas niet sanskritsky stik, Neturime čia sanskrito posmo, but anyway. bet kaip bebūtų. My Lord, I know that young girls have natural affection for young boys. Mano viešpatie, aš žinau, kad jaunas merginos jaučia natūralų potraukį jauniems vaikinams. And that young boys have natural affection for young girls. O jaunuoliai taip pat natūraliai jaučia potraukį merginoms. I am praying at your lotus feet Ir aš meldžiu prie tavo lotosinių pėdų, that my mind may become attracted unto you kad mano protas pajustų tokį potraukį tau, in the same spontaneous way. taip pat spontaniškai. Yeah. So this is the verse which is given to illustrate, give some idea at least of the type of mood. Taigi čia yra posmas, kuris iliustruoja šitą emociją. That, my dear Lord, here I am lost in this material world. Kad mano viešpatie, aš esu visiškai pasimetęs šitam materialiam pasaulyje, But I am appealing to you, I am begging you, bet aš kreipiuosi į tave, aš meldžiu tavęs. please give me the shelter of your lotus feet. Prašau, suteik man savo lotosinių pėdų prieglobstį. And please help me to develop a real attraction towards you. Ir prašau, padėk man išsiugdyti kažkokį tai potraukį, meilę tau. I read some time ago a little, it's like a variation on this theme. Aš kažkada nesenai skaičiau tokią variaciją šią temą. That, my Lord, you are known as Makanchor. Mano viešpatie, tavo vardas yra Makančior. Makanchor? Makan means butter. Makan reiškia sviestas. Chor means thief. Čior reiškia vagis. So you, my dear Lord Krishna, you are famous as Makanchor, as the butter thief. O mano viešpatie, tu esi garsus tuo, kad esi Makančior, tu esi sviesto vagis. And not only Makanchor, but sometimes you were Dahi Chor. Tu esi ne tik Makančior, bet kartais esi taip pat ir Dahičior. You were a yogurt thief sometimes. Kartais tu taip pat vagi jogurtą. And sometimes you were, like Sari Chor. O kartais tu esi Saričior. Krishna stole the clothes of the gopis. Krishna pavogė gopių drabužius. Yeah, and Krishna stole many things actually. Iš tikrųjų, Krishna vogė daug dalykų. Burfi Chor. Barfičior. Yes, anyway. So yeah, Krishna, you stole different things from your devotees. Taigi, Krishna, tu vagi įvairius dalykus iš savo bhaktų. So for me, Krishna, I need you to be Hridi Chor. O Krishna, man reikia, kad tu būtum Hridičior. Hridi means heart. Hridi reiškia širdis. Please steal my heart. Prašau, pavok mano širdį. Because my heart, it has the tendency to get stolen by other things. Nes mano širdis turi polinkį būti pavokta kitų dalykų. You have had some experience of that, I imagine. Aš esu minėjęs, kad mes turim tokią patirtį turbūt. So the devotee was praying, please become Hridi Chor. Please steal my heart. Taigi bhaktas jis meldžiasi, prašau viešpatie, tapk Hridičior, tapk mano širdies vagimi.
Because if you don't steal it, I'd like to give it, but it's so hard. Nes Viešpatie, aš norėčiau atiduoti savo širdį tau, bet taip sunku. I try to give it, but something else comes along and takes it away. Aš bandau atiduoti savo širdį tau, bet kažkas pasirodo pakeliai ir paima mano širdį. So please steal my heart. Todėl prašau, pavok mano širdį. So in other words, this type of prayer is, at least this is one perspective on it, that it's very relevant to devotees like us who are in the earlier stages of Krishna consciousness. Kitaip tariant, tokio tipo maldos yra labai labai svarbios tiems bhaktams, kurie yra ankstyvosiose pasiaukojimo tarnystės stadijose, kaip mes. You know, even if you're not in the earlier stages, Ir net jeigu jūs nesate ankstyvojoje pakopoje, it's always a good idea to consider yourself to be in the early stages. vis dėlto yra labai gera idėja laikyti save esant žemesniai pakopai. And not start thinking that, yes, I'm becoming a little advanced. Ir nereikia pradėti galvoti, kad, na, aš jau truputį pažengiau I'm doing quite well. ir man gerai sekasi. You know what they say? Pride comes before a fall. Nes yra posakis, kad išdidumas visą laiką pasirodo prieš puolimą. And Prabhupada said on a number of occasions, one should always remain a fool in front of the spiritual master. Ir Prabhupada taip pat dažnai sakydavo, kad žmogus visą laiką turi likti kvailiu prieš savo dvasinį mokytoją. Kvailys. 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 Taip. What aš kvailys. Koks aš kvailys? This is very healthy. Tai yra labai sveika. Plus, it is probably true. Ir prieda turbūt tai yra teisinga. And there is nothing like the truth. Ir nėra nieko teisingesnio už tai. It's really, you know, extremely vital. Ir tai labai labai svarbu, tai gyvybinga mums. Okay, so now an example of the second type of prayer, Dainya Vodika. Ir dabar antros maldos tipo pavyzdys, Dainya Bodhika. And this is also taken just straight out of the same little section of Nectar of Devotion. Ir šitas pavyzdys taip pat paimtas iš to paties skyriaus atsidavimo nektare. My dear Lord, Mano brangus Viešpatie, there is no sinful living entity who is more of a sinner than myself. nėra labiau puolosios gyvos esybės ir didesnio nusidėjėlio negu aš. Nor is there a greater offender than myself. Ir nėra didesnio įžeidinėtojo negu aš. I am so greatly sinful and offensive Aš toks didžiai nuodėmingas ir toks įžeidinėtojas, that when I come to confess my sinful activities before you, I feel ashamed. kad kai man reikia ateiti ir tau išpažinti visas savo nuodėmes ir savo įžeidimus, aš jaučiu didelę gėdą. And, you know, let's be honest, Ir it probably is very relevant to us. Ir būkime sąžiningi, turbūt tai yra labai svarbu mums. You know, I assume every one of us has, you know, broken I mean, at least before we were devotees, I'm sure we have broken a regulative principle or two. Ir aš esu tikras, kad turbūt visi čia susirinkę mes, bent jau iki prisijungdami prie Krishnos sąmonės esame sulaužę kokį reguliatyvų principą arba kelis net. Let's hope not since you became a devotee. Ir tikėkime, kad nelaužėt po to, kai jau tapot bhaktais. But it also, you know, sometimes it happens to some devotees. Bet kartais tai atsitinka kai kuriems bhaktams. So, yeah, you know, we've probably broken a regulative principle or two or three or maybe all four. Ir taigi mes turbūt laužėm kokį reguliatyvų principą, o gal 2, o gal 3, o gal net ir visus 4. When Srila Prabhupada was giving initiation to one devotee named Kushakrata Prabhu. Kai Šrila Prabhupada davė iniciaciją vienam savo mokiniui vardu Kushakrata Prabhu,
Kushakrata, he was a big intoxication specialist. Kušakrata Prabhu buvo labai didelis kvaišalų specialistas. You may think you were a specialist. He was really a specialist. Jūs galite galvoti, kad jūs esate kvaišalų specialistas, bet jis tikrai buvo geresnis. And Prabhupada asked him to just as we did with Vraj Vihari Prabhu, he asked him, please tell us what are the 4 regulative principles you're vowing today to follow. Ir Šrila Prabhupada, kaip šiandieną mes paklausėme Vraja Bihari Prabhu, jisai paprašė, pasakyk, kokių 4 reguliuojančių principų tu pasiruošęs laikytis visą gyvenimą. And Kushakrata Prabhu got a little confused. Ir Kušakrata Prabhu truputį sutriko. Sort of, got things mixed up, forgot something. Kažkas tai susimaišė, kažką pamiršo. Someone had to remind him. Kažkas turėjo jam priminti. These things happen sometimes. Kartais tokie dalykai nutinka. And so Prabhupada's just looking at him. Ir Prabhupada tiesiog žiūrėjo į jį. And when he finally finished the 4 regulative principles, Ir kai jis galiausiai baigė vardinti tuos 4 reguliuojančius principus, Prabhupada said to him, Prabhupada jam pasakė, what was your favorite? o koks buvo tavo mėgstamiausias? So, no. What was your favorite? Anyway, I'll leave that up to you to think about. Taigi, kiekvienas iš jūsų galite pagalvoti, koks buvo jūsų mėgstamiausias principas, principą laužimas. This is also very healthy to, at least bear in mind or in the back of your mind, what was my history? Taigi, iš tikrųjų yra labai sveika taip pat kažkur tai galvoje turėti, omeny turėti, o kokia buvo mano istorija, praeitis. Yeah, but if we look into our histories, into our pasts, I'm sure we'll find there's not really very much to be proud of from the Krishna conscious perspective. Ir aš manau, kad jeigu mes pažvelgtume į savo istoriją, į savo praeitį, mes neturėtumėm kuo labai daug didžiuotis Krishna sąmonės požiūriu. And sometimes, we hear devotees say, or we hear of devotees saying, I am the most fallen. Ir kartais mes girdime, kaip Bhakti sako, arba girdime, kaip Bhakti kalba apie kitus Bhaktus, aš esu labiausiai puolęs. But Srila Prabhupada, once a devotee came to Prabhupada and said that. Ir kartą vienas mokinys atėjo pas Prabhupadą ir pasakė jam tuos žodžius. That Prabhupada, I am the most fallen and degraded. Prabhupada, aš esu labiausiai puolęs, labiausiai degradavęs. Prabhupada wanted to encourage him. Ir Prabhupada norėjo jį padrasinti. Prabhupada said, actually, you are not the most anything. Prabhupada pasakė, tu esi niekas labiausiai. You are simply insignificant. Tu tiesiog nereikšmingas. Because to be the most fallen, that is not easy to do. Nes būti labiausiai puolusiu taip pat nėra lengva. There's a lot of competition for that position. Labai didelės varžybos vyksta dėl šitos pozicijos. Wow. Oh, it's amazing, completely amazing. But at least it's good to feel like something like that. Bet iš tikrųjų yra labai gerai taip jaustis. Because at least in many ways it is true. Nes daugumą atveju tai yra tiesa. And then there's an example of Lala Samayi Prarthana, a prayer for, it's really a prayer for what is it now? Perfectional stage. Taigi, ir tada trečias maldos tipas yra Lala Samayi arba dvasinio tobulumo siekimas. And Prabhupada says here in Nectar of Devotion, ir Prabhupada atsidavimo nektare sako, in regard to this Lala Samayi, kalbėdamas apie šitą Lala Samayi, when one realizes something of his constitutional relationship with the Supreme Personality of Godhead, kai žmogus suvokia savo amžiną konstitucinį santykį su aukščiausiu Dievo asmeniu,
he understands his original position Jisai supranta savo originalią, savo pradinę padėtį. and wants to be reinstated in this position, Ir jisai nori atstatyti savo šitą situaciją toj pozicijoje. either as a friend, servant, parent, or conjugal lover of Krishna. Jisai nori atstatyti savo padėtį kaip draugo, kaip tarno, kaip tėvo ar mamos, ar mylimosios, Krišnos mylimosios. That is called lalasa mai, Ir tai yra vadinama lalasa mai. or very eagerly desiring to go to one's natural position. Ar labai didelis troškimas sugrįžti į savo pirminę padėtį. And, you know, devotees, you're all very nice devotees. Ir žinot, Bhakti, jūs visi esat labai puikus Bhaktai. Many of you I know some of you I know very well. Kai kurios iš jūsų aš žinau labai gerai, Many of you I know quite well. kai kurios žinau gana gerai. Some of you I may not know much on a personal level. Ir kai kurių galbūt jūs nepažįstu tiek daug asmeniškai. But, you know, we saw the relevancy of the other two types of prayers. Bet mes matėme kitų dviejų maldos tipų svarbą. This type of prayer, this is very high level. Tačiau šito tipo malda yra labai aukšto lygio. We are not on that level. Ir mes nesame tame lygyje. Prostite mane. Atleiskite, prašau. I don't want to disappoint anyone who has any, you know, ideas of that sort. Ir aš nenoriu nuvilti nei vieną iš jūsų, jeigu kažkas iš jūsų turite tokių idėjų. But please save yourself and don't start thinking you're on that level. Vis dėlto gelbėkit save ir nepradėkite galvoti, kad esate tame lygyje. But here again, right in the same section, there is an example of such a prayer. Tačiau vėlgi tame pačiame skyriuje yra tokios maldos pavyzdys. My dear Lord, Mano brangus viešpatie, when shall that day come kada ateis ta diena, when you will ask me to fan your body, kai tu paprašysi manęs veduoti tavo kūną and according to your pleasure you will say, ir savo malonumui tu pasakysi man, just fan me in this way. prašau, paveduok mane tokiu būdu. This is an example of such a prayer which is specifically dealing with actually serving Krishna directly like in Goloka Vrindavan. Ir tai yra malda, kuri iliustruoja troškimą tarnauti viešpačiui tiesiogiai Goloka Vrindavane. Yeah, and I mean, it's extremely nice, but it's extremely elevated. Taigi, tai iš tikrųjų labai nuostabi malda, bet tuo pat metu labai išaukštinta. Or even beyond that, you could say basically it's perfection. Jūs turbūt galėtumėt netgi sakyti, kad tai yra tobulumas. And we're not really on such a level. Ir mes nesame tokiame lygyje. Okay. Here's another prayer in the same section about the first one, some prarthanatmika, or, you know, feelingly offering prayer. Ir yra dar vienas pavyzdys posmo iš to skyriaus samprartana atmika arba su dideliu jausmu melstis viešpačiui. Anyway, there's a number of examples. You can just read through, but I'll read this one. Yra daug pavyzdžių ir jūs galite patys perskaityti, bet aš perskaitysiu vieną. My dear Lord, O lotus-eyed one, O mano brangus viešpatie, o Lotosakė, when will that day come? kada ateis ta diena, When, on the bank of the Yamuna, I shall become just like a madman kada aš prie Jamunos upės tapsiu tarsi beprotis and continue to chant your holy name, ir nuolatos giedosiu tavo šventą vardą, while incessant tears flow from my eyes. o nepaliaujamos ašaros liesis iš mano akių. Yeah, so that's also very, very nice in it. And it is very nice to feel like that I want to just become deeply attached to and absorbed in
chanting the holy names just like a child, crying for the mother. Taigi, iš tikrųjų, tai yra labai nuostabi malda, labai nuostabus būdas prašyti viešpaties, kad mes galėtumėm su tokiu giliu nuoširdumu, su tokiu dideliu troškimu melstis, kartoti šventą viešpaties vardą, lygiai taip pat kaip vaikas, mažas vaikas šaukėsi savo mamos. And Prabhupada says here, again in the same section, this eagerness is the price for entering into the kingdom of God. Ir Šrila Prabhupada tame pačiame skyriuje jisai sako, kad tokia malda, toks troškimas yra kaina, kurią reikia užmokėti, kad patektume į Dievo karalystę. Otherwise, there's no material calculation for the value of a ticket by which one can enter the kingdom of God. Kitokiu atveju nėra jokios materialios kainos, jokio materialaus įvertinimo tam bilietui, kuriuo galėtume patekti į Goloką Vrindavaną. Skолько стоит билет от сюда до Vrindavana? Kiek kainuoja bilietas iš čia iki Vrindavano? $1000, 10 400 euros. 500 Aeroflot, huh? Turkish Airlines. No, but it's not possible to enter the kingdom of God in that way. Ne, vis dėlto yra neįmanoma patekti į Dievo karalystę tokiu būdu. Pomilist Aeroflot. Aeroflotą malonę. Okay. Right, so now we're going to look at a couple of prayers from Srimad Bhagavatam. Taigi, dabar mes pažvelgsime į keletą posmų iš Srimad Bhagavatam. If you have on your telephone Prabhupada's books, Jeigu telefonuose turite Prabhupados knygas, who has on their telephone Prabhupada's books? kas telefone turi Prabhupados knygas? Oh, so few. O, netiek ir daug. What you got? You got WhatsApp, right? Jūs turite WhatsApp, ar ne, savo telefonuose? Yeah. Taip, taip. Tape. Why not Prabhupada's books? O kodėl ne Prabhupados knygas? You got Messenger, Jūs turite Messengerį, Facebook, Facebooką, Twitter, Twitterį. for the twits. Anyway, Hare Krishna. So this is now first canto, chapter 19, verse 15. Taigi, čia yra Srimad Bhagavatam pirma giesmė, 19 skyrius, 15 tekstas. And whoever is controlling the screen, will it be possible in a minute to show the translation? Ar būtų įmanoma tiem, kurie kontroliuoja ekraną, po minutės parodyti vertimą? Через minute. Po minutės. Можно? Невозможно? Okay. Anyway, there it is. 1:19:15. Tai yra 1:19:15. Tam mopayatam pratiyantu vipra. Well, let's do it responsibly. Galime visi atkartodami skaityti. Tam mopayatam pratiyantu vipra. Ganga cha Devi drita chitta mishe. Dvijo pasrishta kurkas takshakova. Dashatvalam gayata Vishnu gata. You know, all the verses in Srimad, well, not all, but the great majority are very poetic, rhythmic, rhyming, and you know, perfect meter. Didžioji dauguma posmų Srimad Bhagavatam yra labai poetiški, turi labai gražų metrą, ritmą. This is one verse, it has an extra syllable. Ir šis vienas posmas turi papildomą skiemenį. In the third line. Trečioji eilutė. Dvijo pasrishta, and then you're going to say, kurkas takshakova. Anyway, okay.
So that's the verse. It's spoken by Maharaj Parikshit. Taigi, šį posmą pasakė Maharadža Parikšita. And Maharaj Parikshit is at this point, 19th chapter of the first canto, he has just arrived on the banks of the Ganges or the Yamuna. Ir kaip tik tai šitame skyriuje, 19 skyriuje, Maharadža Parikšita ką tik tai atvyko prie Gangos ar Jamunos upės kranto. And he is aware that he has been cursed to die in 7 days. Ir jisai žino, kad buvo prakeiktas po 7 dienų mirti. So he immediately left everything. Ir jis tuoj pat viską paliko. Went to a very auspicious place. Nuvyko į labai palankę vietą. And decided just to sit there on the banks of this sacred river until that moment came. Ir jis nusprendė pasilikti toje šventoje vietoje tol, kol ateis mirties akimirka. And because he's such a great devotee, very prominent personality, when people heard about this, then so many came to be with him as he went through that time, and finally the time of death came. Ir kadangi jisai buvo labai šventa asmenybė, labai garsi asmenybė, daugybė žmonių išgirdę apie šitą naujieną susirinko prie tos šventos upės į tą vietą, kad būtų su juo tuo metu, kai jisai laukė mirties ir pačiu mirties metu. Because they knew this person, he's a completely pure devotee, he is going back to God here. Nes jie visi žinojo, kad ši asmenybė yra visiškai tyras viešpaties bhaktas ir jisai tikrai grįš atgal pas Dievą. We want to see him go back to God here. Ir mes norime pamatyti, kaip jis grįš atgal namo, atgal pas Dievą. It was not some sort of morbid fascination. Tai nebuvo kažkoks tai tiesiog nepatenkintas smalsumas. You understand? Sometimes when you're driving on the highway, there's an accident. Kartais, žinot, važiuojant keliu, pamatote avariją kur nors. And maybe someone got killed or people got smashed, some horrible situation. Gal kažkas žuvo toje avarijoje, gal kažkas sutraiškė, kažkas baisaus nutiko šitoje avarijoje. And I don't know about here in Lietuva, but in other places, the people as they drive past, even going in the other direction, they all slow down so they can look and see. Ir žinote, bent jau kitose vietose, nežinau kaip čia Lietuvoje, žmonės net važiuodami priešingą kryptimi, jie sulėtina greitį ir visi žiūri, kas čia nutiko. Is there a dead body? Ar yra mirusių kūnų? Can I see it? Ar galiu pamatyti kokį mirusį žmogų? This sort of consciousness is very different. Ir čia yra visiškai kitokia sąmonė. Right, so they came to be in his association and to witness him going back to God here. Taigi visi tie žmonės susirinko, kad galėtų pabendrauti su juo ir kad galėtų pastebėti, kai jis grįš atgal namo pas Dievą. So now, we'll read the translation now. Ir mes paskaitysime vertimą. It is an example of a type of samprartanatmika prayer. Čia yra pavyzdys samprartana atmika tipo maldos. Very, very feelingly appealing for mercy. Labai giliu jausmu kreipiantis malonės. Appealing for some, mercy, I suppose, that let me just be kind to me and help me. Čia tiesiog yra labai jausmingas malonės prašymas. Prašau, būk maloningas man. Prašau, padėk man. I place myself in your hand. Aš tiesiog atiduodu save į tavo rankas. O Brahmins. Oh, you've got it there, right? Okay. In English, O Brahmins, just accept me as a completely surrendered soul. And let Mother Ganges, the representative of the Lord, also accept me in that way. For I've already taken the lotus feet of the Lord into my heart. Let the snake bird, or whatever magical thing the Brahmin created, bite me at once. I only desire that you all continue singing the deeds of Lord Vishnu. O brahmanai, laikykite mane viešpačiui paklusne siela,
Ir tu, motina Ganga, įkūnijanti viešpatį, taip pat laikyk mane paklusne siela, nes širdyje aš nuolat regiu viešpaties lotosinės pėdas. Tegu tas skraidanti gyvatė ar koks kitas magiškas brahmano kūrinys, tučtuojau man įgelia. Te trokštų vieno, kad ir toliau šlovintumėte viešpaties Višnu darbus. Just let, it is the will of the Lord, I accept it. Tai viešpaties valia, aš priimu ją. And you all, nice Brahmins and devotees, you please be kind to me and help me. O jūs, brangus viešpaties bhaktai, brahmanai, būkite maloningi man, padėkite man. So this is Maharaj Parikshit at like the most crucial time. Ir čia yra Maharajas Parikshitas pačiu svarbiausiu savo gyvenimo metu. Of course, we are definitely not on the level or anywhere near the level of Maharaj Parikshit. Žinoma, mes nesame Maharajo Parikshito lygiai ir nesame netgi arti jo. But like we mentioned yesterday actually in the Srimad Bhagavatam class, Bet kaip mes jau vakar minėjome per Srimad Bhagavatam paskaitą, Mahajano yena gata sapanta, we must follow in the footsteps of the Mahajans. Mahadžana jėne gatasa pantha, mes turime sekti Mahadžanų pėdomis. So we should appreciate his consciousness and try and follow in his footsteps in our own humble ways. Taigi mes turėtume įvertinti šitas Maharajo Parikshito maldas ir labai nuolankiai priimti jas ir sekti jomis patys. Just to give a little further insight into what a extraordinary level of Krishna consciousness Maharaj Parikshit had. Ir truputį giliau pažvelgti tai, kokią ypatingą Krišnos sąmonę turėjo Maharaja Parikshitas. You know, it's a long story actually, but he put a dead snake around the neck of one sage. Yra ilga istorija, bet trumpai pasakojant, jisai uždėjo mirusios gyvatės išnarą ant vieno medituojančio išminčiaus peties. And the son of that sage saw it happen and he got very angry. Ir šito išminčiaus sūnus pamatė, kaip tai nutiko ir labai supyko. So he cursed Maharaj Parikshit, you die in 7 days by the bite of a snake bird. Ir todėl jisai prakeikė, sako, o Maharaja Parikshitai, tu mirsi po 7 dienų nuo gyvatės, skraidančios gyvatės įkandimo. When he actually spoke the curse, Maharaj Parikshit had already left. Ir kai jis pasakė šį prakeikimą, Maharaja Parikshito toje vietoje jau nebuvo. And so he didn't know that he'd been cursed. Taigi jis nežinojo, kad jį prakeikė. But then the sage himself, when he came out of his meditation and he saw what had happened, Tačiau pats išminčius, kai jisai grįžo iš savo meditacijos ir pamatė, kas nutiko, and he understood the whole situation, ir suprato visą situaciją, then he felt that for Maharaj Parikshit, great devotee, to be cursed in such a way, this is not appropriate at all. ir jisai suprato, kad tokiam didžiam bhaktiui kaip Maharaja Parikshitai būti prakeiktam tokiu būdu visiškai nėra tinkama. So he personally went to Maharaj Parikshit and explained the situation. Taigi jisai pats asmeniškai nukeliavo pas Maharaja Parikshitą ir paaiškino jam situaciją. And he said, this curse was uttered by my son. Ir jisai sako, žinai, šitą prakeikimą ištarė mano sūnus. I can withdraw it. Aš galiu panaikinti šį prakeikimą. And you can just live on and be the king. Ir tu galėsi gyventi toliau ir galėsi būti karalius. If you were in such a situation, what would you say? O jeigu jūs būtumėte tokioje situacijoje, ką jūs pasakytumėt? Пожалуйста. Prašau, meldžiu, Prayim сейчас. prašom, toj pat atšauk prakeikimą. Yeah. But we're not on the level of Maharaj Parikshit. Bet mes nesame Maharaja Parikshito lygyje. So when Maharaj Parikshit was told about this and the sage said,
I can remove the curse. Ir kai Maharadža Parikšitą išminčius papasakojo apie situaciją ir pasakė, kad jisai gali panaikinti prakeikimą, Then Maharaj Parikshit, he thought just momentarily. ir Maharadža Parikšitą akimirką pagalvojo. He said, no, don't take away the curse. Ir jisai pasakė, nepanaikink šio prakeikimo. I'll accept the curse. Aš priimu šį prakeikimą. It's the will of the Lord. Tai viešpaties valia. The Lord is calling me to him. Viešpas kviečia mane pas save. And actually Maharaj Parikshit says, it's in the Bhagavatam, he says, the Lord could see, I am such an attached householder. Ir netgi Šrimad Bhagavatam maldose Maharadža Parikšitas sako, viešpats Krishna mato, koks aš esu prisirišęs namų šeimininkas. And he thought, this is the only way I'm going to be able to get this man out of his material sort of the hole he's dug himself into. Ir Krishna galvojo, kad tai turbūt vienintelis būdas ištempti šitą asmenybę iš tos jo tamsaus materialios egzistencijos šulinio. So don't take away the curse. Taigi, todėl netimk šitą prakeikimą iš manęs. I'll die in 7 days. Aš mirsiu po 7 dienų. And he just stood up, got off his throne, walked out, and that was it. Ir jisai tiesiog tą pačią akimirką atsistojo, nulipo nuo savo sosto ir išėjo, ir viskas. He didn't say goodbye. Jis nepasakė viso gero. There was no farewell party Ir nebuvo atsisveikinimo vakarėlio. with speeches about how nice it's been knowing you. Ir nebuvo jokių kalbų, kaip buvo nuostabu pažinti tave. No, they just realized after a little while, hey, he's gone. What happened? Ir po kurio laiko jie atsigavo, atsipeikė, jisai išėjo, kas nutiko. And he just went to the banks of the Ganges and just sat down. Ir jisai tiesiog nuėjo prie Gangos upės kranto ir atsisėdo ten. And then all these devotees came, and then Shukadev Goswami eventually came. Ir ten susirinko visi tie didieji išminčiai ir galiausiai atėjo ir Šukadeva Gosvamis. And here he is speaking this prayer. Ir štai jisai sako šią maldą. That, under these circumstances, I have no interests. Jisai sako, kad šitoje situacijoje aš neturiu jokių kitų interesų. Just give me your shelter. Tiesiog suteikit man savo prieglobstį. And let the snake bird come. Ir lai šis gyvatė atskris. Just one thing I ask. Aš prašau tik vieną dalyką. Just please continue chanting the glories of the Lord. Prašau, toliau tęskite apdainuoti viešpaties šlovę. And when the snake bird comes, don't stop. Ir kai atskris šita gyvatė, skraidanti gyvatė, prašau, nenustokite. Just let him come and bite me. Just continue chanting the glories of the Lord. Lai atskrenda ši gyvatė, lai įkanda mane, bet jūs toliau giedokite apie viešpaties šlovę. So anyway, our time will come sometime. Taigi, kažkada ateis ir mūsų laikas. Sooner or later. Anksčiau ar vėliau. Some of you are younger. Kai kurie iš jūs esat jaunesni. I used to be younger. Aš irgi buvau kažkada jaunas. Rancha. Anksčiau. Prieš daug metų. Am I the oldest person in this room? Ar aš esu seniausia asmenybė čia? I don't know, but it's possible. Нет? Nežinau, bet galbūt įmanoma. Oh, okay. Are you больше, чем 65? Okay. Don't tell us how you are. Nesakykit mums, kiek jums metų. 10 лет. Еще. Сколько? 75. 75 metai. Tai Hare Krishna jums. We offer our obeisances to you. Lenkiamės jums. Okay. But you never know when your time will come. Bet jūs niekada nežinote, kada ateis jūsų laikas. And someone sitting in this room. Ir kažkas esantis šiame kambarį. Maybe I shouldn't even say it. Galbūt net nereiktų to sakyti.
Someone may die. One of us in the next year. Kažkas iš mūsų gali mirti per ateinančius metus. It's possible. Tai įmanoma. When I used to go, when my mother was still living, Kai aš atvykdavau aplankyti savo tėvus ir mano mama dar buvo gyva, she lived till 91. jie gyveno iki 91 metų. I used to go back and visit her every year. Kiekvienais metais grįždavau aplankyti jos. Every year she'd tell me who had died. Ir kiekvienais metais ji man pasakodavo, kas mirė per tą laiką. Until finally, when she was like 90, she said, they've all died. Kol galiausiai, kai jai jau buvo 90, jinai pasakė, jie jau visi mirė. I'm the last one. Ir aš esu paskutinioji. And then she died. Ir tada ji mirė. Oh, Hare Krishna. So the thing is this. Taigi reikalas tame. When you're young, you're 20, 18, 50. Kai jūs esate jauni, kai jums yra 20, 18 ar 15 metų. Penkiola. 15. Said, young. If you're 50, you're young. Net jeigu jūs 50, jūs vis tiek dar jauni. For a person who's 65. So, but yeah, your time is coming. Taigi, kaip ten bebūtų, jūsų laikas taip pat artėja. And sooner or later, sometime we have to start taking it seriously. Ir anksčiau ar vėliau mums vis tiek reikės apie tai pagalvoti rimtai. You know the story Srila Prabhupada told about the sage who gave blessings to 4 people? Ar žinote tą istoriją? Prabhupada pasakojo apie išminčių, kuris davė palaiminimus 4 žmonėms. It was, who was it? It was a prince, a butcher, a brahmachari, and a great devotee. Tai buvo princas, tai buvo skirdikas, tai buvo brahmacharis ir buvo didis šventasis. Prince, he blessed him. Ir princą palaimino jis. Na jiva, what no. Jivova, na marova. You live, don't die. Ir jisai pasakė princui, sako, tu gyvenk, bet nemirk niekada. Because now you're enjoying life. Nes dabar tu mėgaujasi gyvenimu. You're a prince, you've got so much money and power. Tu esi princas, turi tiek daug pinigų ir galios. You can just buy people. Tu gali nusipirkti savo žmonių. Yeah. So, but when you die and you go into your next life, oh gosh, you are going to get such reaction. Bet kai tu numirsi ir po tavo mirties kitą savo gyvenimą, o Dieve, tavo pasiekmes bus tokios. So, jivova na marova. So you live and you don't die. Ir todėl geriau tu gyvenk, bet niekada nemirk. Then he met a butcher. Tada jisai susitiko skirdiką. Hare Krishna. And he blessed him. Ir jisai palaimino jį. Na jiva, na marova. Don't live and don't die. Ir jisai palaimino jį, sako, tu negyvenk ir nemirk. And Prabhupada, when he, explains a little, he gets a bit sort of emotional about it. Ir kai Prabhupada pasakoja apie tai, aiškina, jisai truputį emocionaliai tai paaiškina. You cannot live like this. Negalima, neįmanoma gyventi tokio gyvenimo. See his blood-stained hands. Visą laiką matant savo krauju suteptas rankas. See the ghastly scene. Matant visus šituos baisius vaizdus. So you cannot live like that. Neįmanoma gyventi taip. No actual human being could live like that. Ir nei vienas žmogus negalėtų taip gyventi. But when you die, your next life, the karma, if you think the prince is going to have problems, he's going to be practically all right compared to what's going to happen to you. Taigi, bet kai tu numirsi, ar ne, tai kas laukia tavęs kitą gyvenimą, tavo karmą, princo problemas kitą gyvenimą, iš tikrųjų atrodys visiškai normalios lyginant su tavo problemomis kitą gyvenimą. Just living in hell for a long time. Tiesiog ilgai gyvensi pragare. Then he blessed the brahmachari. Ir tada jisai palaimino brahmacharį. Brahmacharis, listen.
Paklausykit, brahmachariai. Slishit, yeah. Girdit? Na jiva marova. Don't live, die. Jisai sako, negyvenkit, mirkit dabar. Haribol. Hare Krishna. Because now you're living in the ashram, Nes dabar jūs gyvenate ašrame. seriously engaged in Krishna consciousness. Labai rimtai praktikuojate Krishnos sąmonę. And just, always fixed up, chanting, serving. Ir jūs visą laiką esate susitelkę, kartojate ir studijuojate. So you're Krishna conscious. Ir jūs suvokėte Krishną. But later you may become married. Bet vėliau jūs galite vesti. And then you have to deal with that whole situation. Ir tada jums reikėtų surūpintis visą šitą situaciją. Maintain the family. Išlaikyti šeimą. Look after the children. Prižiūrėti vaikus. And so on and so on. And it's easy to become entangled and sidetracked from Krishna consciousness. Ir labai lengva tada yra susipainioti ir nukrypti nuo Krishnos sąmonės. But now you're Krishna conscious. Bet dabar jūs suvokėte Krishną. So die now. Todėl geriau mirkit dabar. And go to Krishna. Ir keliaukit pas Krishną. Yes. So, and then he blessed the great devotee. Ir tada jisai palaimino didį Bhaktą. Jivova marova. You live, you die, it doesn't matter. Jisai sako jam, tu gali gyventi, gali mirti, visiškai nesvarbu. Because you're living in full Krishna consciousness. Nes tu gyveni dabar su visiška Krishnos sąmonė. You're with Krishna even in this world. Tu esi su Krishna net ir šiame pasaulyje. And when you die, you'll be in full Krishna consciousness. Ir kai tu mirsi, tu būsi visiškoje Krishnos sąmonėje. You'll just go to Krishna immediately. Tu tuoj pat keliausi pas Krishną. Doesn't make any difference. Ir tau nėra jokio skirtumo. So you live or die, we just leave it up to you. Ir gyventi ir mirti mes paliekame tau pačiam spręsti. So of course, we are on whatever levels we are on. Ir mes esame tokiame lygyje, kokiame mes esame. But we need to work on our Krishna consciousness. Bet mums vis dėlto reikia padirbėti su savo Krishnos sąmonė. Because one day will be the day it will come. Kadangi vieną dieną ateis ta mūsų diena Better be ready. ir geriau būtume pasiruošę. And if you're ready now, you'll be happy all the time. You'll just be blissful in Krishna consciousness. Ir jeigu jūs esate pasiruošę jau dabar, jūs visą laiką būsite laimingi, jūs būsite palaimingi Krishnos sąmonėje. Not some sort of fatalistic state of mind. Čia ne kažkoks tai fatalizmas. I'm gonna die. O, aš mirsiu. I'm gonna die. Aš mirsiu. I'm gonna die. Aš mirsiu. When's it coming? Kada mirtis ateis? Not like that. Ne taip. Just absorbed happily in Krishna Ne, consciousness. tiesiog pasinerkite laimingi į Krishnos sąmonę. And when the time comes, you'll just be ready. You won't have to think, I must get myself ready. Ir kai ateis tas laikas numirti, jums nereikės galvoti, man reikia susiimti, man reikia pasiruošti mirti. So this is a nice prayer. Taigi, tai yra labai puikia malda. And even though we're not on that level, really, but at least we can appreciate that prayer and the consciousness of Maharaj Parikshit. Ir nors mes nesame šitame lygyje, mes bent jau galime įvertinti Maharadžo Parikšito lygį ir jo sąmonę. Then there's the next verse. Ir tada yra kitas posmas. I don't know if we're able to get it up, but it doesn't really matter so much. Adin devatnatsat shestnatsat. 16 posmas, gal galima kitą posmą parodyti ant ekrano. Trudna. Anyway, no problem. Punascha bhuyad bhagavatyanante rati prasangas chatad ashrayeshu mahatsuyam yam upiyami srishtim maitrayastu sarvatra namo dvijebhya. Again, offering obeisances unto all you Brahmins, I pray that if I should again take my birth in the material world, I will have complete attachment to the unlimited Lord Krishna, association with his devotees, and friendly relations
with all living beings. Dar kartą reikšdamas savo pagarbą jums, o brahmanai, meldžiuosi, jeigu man vėliai tektų gimti materialiame pasaulyje, kad būčiau betodairiškai susijęs su begaliniu viešpačiu Krishna, bendraučiau su jo bhaktais ir siekčiau draugystės su visomis gyvosiamis būtybėmis. This is actually very important, significant prayer. Iš tiesų tai yra labai svarbi, labai reikšminga malda. And Prabhupada mentions this right at the beginning of the purport. Ir Prabhupada mini apie tai pačiam komentaro pradžioje. Prabhupada says Prabhupada sako, that a devotee of the Lord is the only perfect living being is explained herein by Maharaj Parikshit. Jisai sako, kad posme Maharadža Parikšitas sako, kad viešpaties bhaktas yra vienintelė tobula gyvoji būtybė. Yeah. In other words, Prabhupada's saying that Maharaj Parikshit is displaying his perfect consciousness in this verse. Taigi Prabhupada sako, kad Maharadža Parikšitas šiame posme išreiškia tobulo sąmonės pavyzdį. And, we can note, he's not actually praying that my dear Brahmins, dear devotees, please help me to go back to Godhead. Ir mes matome šitoje maldoje, kad Maharadža Parikšita neprašo Krišnos ir Brahmano, prašau mano brangus Brahmanai, padėkite man grįžti atgal pas Krišną. But he's saying that if I should take birth again, Jisai sako, jeigu man reikėtų vėl gimti šiame pasaulyje, I may well take birth again. aš galiu gimti. So if I do, this is what I'd like. Bet jeigu aš gimčiau, štai ko aš norėčiau. And we see there similar prayers. One of them actually occurred in the purport we read this morning in the Bhagavatam class. Ir vienas panašus pavyzdys, kaip tik tai buvo komentare Šrimad Bhagavatam posme, kurį skaitėme šiandieną ryte. Tandera charana sevi bhakta sanevas janame hoy abhilas. This is Narottam Das Thakur speaking. Narottam Das Thakur, jisai sako šį posmą. That abhilas. Means only. Abhilas. Reiškia, kad tik tai, vien tik tai. And abhilas means desire. O abhilas reiškia troškimas. Yeah. Or actually ash means desire. Arba tiksliau aš reiškia troškimas. Yeah. Abhilas means it's my intense desire. Ir abhilas reiškia, tai yra mano intensyvus troškimas. And abhilas, my only desire. Ir abhilas, mano vienintelis troškimas. Tandera charana sevi bhakta sanevas. Let me live with the devotees. Ir jisai sako, aš noriu gyventi su bhaktais. And serve their lotus feet. Ir tarnauti jo lotosinėms pėdoms. Janame hoy. Birth after birth. Gyvenimas po gyvenimo. Abhilas, that's my only desire. Abhilas, tai mano vienintelis troškimas. Not necessarily, let me go to Goloka Vrindavan. Nebūtinai troškimas, aš noriu grįžti į Goloką Vrindavaną. Let me out of Lithuania. Aš nenoriu gyventi Lietuvoje. Please, it's too much. Prašau, tai per daug gyventi Lietuvoje, per daug. Ryga. Ryga. Slishkam. Per daug yra Rygos. What? It's up to you, my Lord. Mano viešpatė, tai nuo tavęs priklauso. You want me to go back to Godhead? Okay, of course, I'm ready. Jeigu tu nori, kad aš grįžčiau atgal pas Dievą, žinoma, aš esu pasiruošęs tam. Very happy. Aš būčiau labai laimingas. But if you want me to take birth again, okay. Bet jeigu tu nori, kad aš gimčiau vėl, gerai, tebūnie. If that's the case, bet jeigu taip atsitiktų, let me live with the devotees. Leisk man gyventi su bhaktais. And serve the devotees. Ir tarnauti bhaktams. And I'll just carry on birth after birth. Ir aš galėsiu taip tęsti tokiu būdu, gyvenimas po gyvenimo. And Lord Caitanya said very similar thing. Ir viešpats Caitanya sakė labai panašų dalyką. What's that? That's Shikshastakam verse 4. Tai ketvirtasis Šikšaštakos posmas. What did he say? Na danam, na janam, na sundarim, kavitam va jagadisha kamaye, mama janmani janmanishvare,
Bhavatad bhaktir haitaki tvai. Nadanam, I don't want wealth. Jisai sako, nadhanam, aš nenoriu turtų. Najanam, I don't want followers. Nadžanam, aš nenoriu pasiekėjo. Nasundarim, I don't want a beautiful wife. Nasundarim, aš nenoriu gražios žmonos. Or a handsome husband. Arba labai malonaus vyro. You know, like that. So okay, you don't want those things. So what do you want? Na gerai, jeigu tu nenori šitų dalykų, tai ko tu nori? Mama janmani shvare. Same thing. Birth after birth. Taigi vėl tas pats dalykas. Janmani švarė. O tas gimimas po gimimo. Bhavatad bhaktir ahaitaki tvai. Your causeless devotional service or unalloyed devotional service. Tiesiog be priežastinės malonės. Pasiaukojimo tarnystės arba tyros pasiaukojimo tarnystės tau noriu. So, I would suggest to all you very nice devotees. Taigi, aš jums visiems labai puikiems bhaktams norėčiau pasiūlyti. Try and meditate on these prayers. Pabandykite pamedituoti šios posmus. I think they're very relevant. Aš manau, kad jie yra labai svarbus. And I think that they, they, like particularly the second prayer, we should actually pray like this, that my Lord, if it's your desire that I take birth again, all right, but please allow these three conditions to be there. Taigi mes turėtumėm visi kreiptis į viešpatį tokiais žodžiais, su viešpatie. Jeigu man tektų gimti iš naujo, jei tai būtų tavo valia, prašau, leisk, kad būtų 3 sąlygos išpildytos. Let me have complete attachment to your lotus feet, Lord Krishna. Viešpatie Krishna, leisk man turėti visišką prisirišimą prie tavo lotosinių pėdų. Association with your devotees. Leisk man bendrauti su tavo bhaktais. And friendly relations with all living beings. Ir leisk man turėti labai draugiškus santykius su visomis gyvomis būtybėmis. Now, Prabhupada in the purport actually elaborates on that last point. Ir Prabhupada savo komentare aptarė tą trečiąjį momentą. Friendly relations with all living beings doesn't necessarily mean that we just sort of, we're buddy with every single person. Tai tas paskutinis momentas, būti draugišku su visomis gyvomis būtybėmis, nereiškia, kad mes esame bičiuliai su kiekviena žmogum, kiekviena asmenybė. Because, we want to be close with the devotee. Mes norime būti artimi su bhaktais. Prabhupada explains that friendly relations with all living beings in this context means first, we try and help them become Krishna conscious. Ir Prabhupada komentare sako, kad būti draugišku visoms gyvoms būtybėms pirmiausia reiškia padėti jiems suvokti Krishną. And then understanding that whatever happens to us is coming because of our karma. Ir tada taip pat suprasti, kad visa tai, kas nutinka mums, yra mūsų karmos pasekmė. Therefore, on that basis, if any of the conditioned souls do treat us badly. Ir todėl, jeigu kažkas iš sąlygotų sielos su mumis elgiasi labai negražiai, then we don't blame them. Mes nekeikime jų. But we understand it's my fault. Mes suprantame, tai mano kaltė. I'm just getting a reaction for something wrong I did in the past. Aš tiesiog gaunu pasekmes už kažką, ką padariau neteisingai praeityje. So therefore, one retains a favorable attitude even to that person who mistreated you. Ir todėl jis išlaiko draugišką nuotaiką net ir su tais žmonėmis, kurie blogai su juo elgėsi. And there the example is given of Maharaj Yudhishthira. Ir pateikiamas Maharadžo Yudhishthira pavyzdys. He was known as Ajata Shatru. His enemy was never born. Jį vadino Ajata Shatru, reiškia jo priešas dar net negimė. But he had many enemies. Bet jis turėjo daugybę priešų. They tried to kill him so many times. Jie daugybę kartų bandė jį nužudyti. And eventually they all got together, many of them, and they had this huge battle just to kill him. Ir galiausiai jie surinko didelės kariuomenės ir buvo didelis mūšis tiesiog tam, kad nužudyti jį. That's the battle of Kurukshetra. Tai Kurukshetros mūšis. So how could you say he had no enemies? Taigi kaip galima sakyti, kad jis neturėjo priešų?
But the thing is, he never felt that these are my enemy. Bet reikalas tame, kad jis niekada negalvojo, kad šie žmonės yra mano priešai. He always had, like favorable, positive attitude towards them. Jisai visą laiką žiūrėjo į juos labai draugiškai, su prielankumu. And even when he had to kill them in the battle, it was just that, well, this is what Krishna wants. I have to do it. Ir netgi mūšio metu, kai jam reikėjo kažką nužudyti, jisai tiesiog galvojo, kad tai yra Krišnos valia, aš turiu ją vykdyti. Okay. Now, just let me close with one extra little point. Taigi aš noriu pabaigti vienu tokiu paskutiniu momentu. We quoted Lord Caitanya, Narottam Das Thakur. Mes citavome viešpatį Čaitanją, Narottamą Das Thakurą. Here's Maharaj Parikshit saying the same thing. Ir čia Maharadža Parikšitas sako tą patį dalyką. We might think that I should now start thinking, yes, I'm ready to take birth again. Ir mes galime pradėti galvoti, na gerai, aš pasiruošęs gimti vėl iš naujo. There could be problems if we take birth again. Gali būti problema, jeigu mes gimsime dar kartą. Who knows what sort of situation we'll be born in? Kas žino, į kokią situaciją mes pateksime, kai mes gimsime. Somehow we might get deviated. Gali būti, kad mes nuklysime į šalį. Prabhupada had 4 sons, I think. Man rodos, Prabhupada turėjo 4 sūnus. To have Prabhupada as your father, you couldn't do much better than that. Ir turėti tėvą Prabhupadą turbūt negalėtų būti geriau. One of the sons became a demon. Vienas iš sūnų tapo demonu. Advaita Acharya had 6 sons. Advaita Acharya turėjo 6 sūnus. 3 became very great devotees. Ir 3 tapo labai didžiais bhaktais. 3 became Mayavadis. O 3 tapo Mayavadžiais. So, if Krishna really wants, okay, what can you do? Taigi, jeigu Krishna iš tikrųjų nori, tai gerai, ką gali padaryti su tuo? I don't think we should be so keen to take birth again. Bet aš nemanau, kad mes turėtume būti labai nusiteikę gimti dar kartą. Of course, the spiritual master may come back to deliver you. Žinoma, dvasinis mokytojas gali grįžti tam, kad išvaduoti jūs. Prabhupada gave a lecture like this in Japan once. Vieną kartą Prabhupada skaitė apie tai paskaitą Japonijoje. Talking about how advanced devotee is ready to take birth again to preach. Jisai kalbėjo apie tai, kad pažengęs bhaktas gali vėl gimti dar kartą, kad pamokslautų. And one disciple there, Burijan Prabhu, became inspired. Ir vienas mokinys, Burijan Prabhu, įsikvėpė. And after the class he said, Srila Prabhupada, I am ready to take birth again to preach for you. Ir jisai sakė, Šrila Prabhupada, aš esu pasiryžęs gimti dar kartą, kad galėčiau pamokslauti dėl jūsų. And Prabhupada looked at him. Ir Prabhupada pažvelgė į jį. No, I can't do it like Prabhupada. Aš negaliu tai parodyti kaip Prabhupada. Prabhupada would look at people. Bet kaip Prabhupada žvelgdavo į žmonės. And Prabhupada said, Ir Prabhupada pasakė, don't force your spiritual master to take birth again to deliver you. Neversk savo dvasinio mokytojo gimti vėl iš naujo, kad išvaduotų tave. Anyway, so we'll leave you with that. Taigi mes jūs paliksime su šita mintim. Srila Prabhupada King. Jai. Srila Prabhupada King. Jai. Srila Prabhupada King. Jai. Go Premanande. Одна минута, пожалуйста. Dar vieną minutę, prašom. Расслабьтесь. Atsipalaiduokit ir sėdėkit. Don't move. Nejudėkit. Yeah, I want to make first of all a clarification about our Japa retreat in May. Turbūt pradžioje norėčiau paaiškinti apie mūsų Japa retreatą gegužės mėnesį. Our dear presenter Darius Prabhu, I don't know if he's here. Oh, there he is. Got a little mixed up there. Darius Prabhu, jisai truputį supainiojo tai, kas vyko. Anyway, no problem. But the thing is, it is a Japa retreat there's only one. Iš tikrųjų yra vienas Japa retreatas. There's not a second one for the brahmacharis. Nebus kito retreato brahmachariams. Right.
There's one japa retreat. Bus vienas džiapa retrytas. It is from May either 24th or 25th to 28th. Tai bus nuo gegužės 24 arba 25 iki 28 dienos. That's either Thursday to Monday or Friday to Monday. Tai arba ketvirtadienis iki pirmadienio, arba nuo penktadienio iki pirmadienio. Or say Thursday night or Friday night till Monday morning. Arba kitaip sakant, arba nuo ketvirtadienio vakaro, arba nuo penktadienio vakaro iki penktadienio ryto. And it's at, what's the place name? Šalia Kaišiadorių, Dalios sodyba. Okay. Anyway, information will be made available to you. Vienaip ar kitaip informacija bus pateikta jums. But, yeah. And it's for everyone. Ir šis džiapa retrytas kiekvienam. As long as you're a human being. Nebent jeigu visiems žmonėms. And as long as you're ready to chant. Ir jeigu jūs esate pasiruošę kartoti džiapą. If you're not chanting 16 rounds, that's okay, you can come. Jeigu jūs nekartojate 16 ratų, viskas gerai, galite ateiti į šį seminarą. We're hoping to have one day as a 64 round day. Ir mes tikimės, kad mums pavyks padaryti vieną dieną 64 ratų dieną. Ecstasy. But anyway, it'll be very nice, and there's only one. It's from those dates. We will clarify, hopefully tomorrow, the actual finalized dates. Taigi, kaip ten bebūtų, tai bus vienas retrytas ir galutinės datas mes patvirtinsime turbūt rytoj. And it's a nice place. Some of you, I think, have been there. It's a very nice place. Labai puikiai vieta, aš manau, kad iš jūsų kažkas jau esate ten buvę. Okay, right. Oh, okay, yeah. Yeah, anyone who would like, at 3:30, particularly disciples of mine, but it's open to whoever would like. We're going to chant japa from 3:30 to 4:30, up on the second floor in the, what's it called? Number 4, is it? Building number 4, it's the one up on the right. Ir tiems, kam įdomu, ypatingai mano mokiniams, bet gali ir ne mano mokiniai taip pat prisijungti, mes kartosime džiapą šiandieną nuo 3:30 iki 4:30, ketvirtame pastate, antram aukšte. Today šiandieną. And tomorrow ir rytoj taip pat. Is just a general darshan for disciples of mine. Rytoj bus daršanai mano mokiniams, bendras daršanas visiems mokiniams. Rytoj. Right. Okay. Then, last but not least. Taigi paskutinis, bet negalutinis dalykas. Shamananda Prabhu. Okay. We have these, I must say, very beautiful books. Mes turime šitas labai gražias knygas. This is Govardhan, the hill that fulfills all desires. Tai yra knyga Govardanas, kuris išpildo kalvą, kuri išpildo visus troškimus. Really amazing photographic book about Govardhan Hill. Iš tikrųjų labai graži, nuostabi fotografijų knyga apie Govardano kalną. And it's available in English and in Russian too. Ir šita knyga yra prieinama ir anglų, ir rusų kalba. And then we also have our Vrindavan book. Ir taip pat mes turime Vrindavano knygą. I think at this point only in English. Ir manau, kad čia tik tai rusų kalba, tai yra anglų kalba. But it's also a beautiful book about Vrindavan. Bet tai taip pat graži knyga apie Vrindavano miestą. And all the deities in Vrindavan. Ir visas Vrindavano dievybės. So please take, how many do we have? Just a few. Turime kelias, nelabai daug knygų turime. Oh, okay, yeah. So we have a few copies. Taigi mes turime keletą knygų, prašom įsigykite. Give them to your friends. Ir dovanokite savo draugams. Keep one for yourself. Ir vieną galite pasilikti savo. Shri Giri Govardhan ki. Shri Vrindavan Dham ki. Srila Prabhupada ki. Gaur Premanande. You can see Shamananda if you'd like. Oh, and we've got the video about Vrindavan. Ir mes taip pat turime video apie Vrindavaną. Oh, what should they do?
Okay. Harinama- Nam Chintamani. Oh, there she is right by the door. You Prie can get the books from prie her. durų yra Harinama Čintamani, galima gauti knygų iš jos. Krishna. Visyo. Tai gerai, aš dabar jį suvynioju.